Labas magiški Lietuvos tūkstantmečio vaikai, aš esu iliuzionistas Rokas Bernatonis ir šiandien jūs išmokysiu pačio seniausio pasaulyje magijos triuko. Jis yra vadinamas 3 kamuliukai ir 3 puodeliai. Tai pirmą atliksiu triuką ir kaip visą laiką papasakosiu jums, kaip jį atlikti. Taigi, vienas kamuliukas keliauja ant puodelio, jį uždengiame ir voilà. Tai taip. Gerai, padarykime tai dar kartą. Šį kartą padarysime šiek tiek lėčiau, kad viską galėtumėte stebėti labai labai akilai. Kamuliukas keliauja ant puodelio. Uždengiam. Vienu, dviem ir... du. Gerai, dar kartą, bet šį kartą padarysim žymiai sudėtingiau, nes naudosime ne vieną puodelį, o du. Ir pabandysime padaryti, kad šis kamuliukas persiskverptų per du puodelius. Štai taip. Viens, du, trys. Tai yra pats seniausias pasaulyje magijos triukas, o dabar mes išmoksime, kaip jį atlikti. Mano magiški draugai, ko jums reikia, kad atliktumėt šitą triuką? Reikia klijų, trijų puodukų ir kamuoliukų. Mes juos pasigaminsim iš servetėlės. Tai ką aš darau, aš tiesiog perplėšiu servetėlę per pusę ir susuku jas iš vieno kampo pataip. Ir tiesiog patį galiuką patepu klijais, tokiu atveju servetėlė neišsineria ir palaiko visą laiką tą formą tokio kamuliuko ir būna viena tokia apskritimo forma va tokia. Tai tikrai puikiai šitas pavyksta dalykas ir galit jį naudoti, bet nebūtinai. Galit pavyzdžiui naudoti, pasiimti batraištį ir padaryti kokius 7-8 mazgus ir tokiu atveju turėsite kamuliuką. Galite naudoti paprastus kamuliukus, jeigu turit būtent tokio dydžio kamuliukus, naudokit juos. Svarbiausia, jums reikia turėti 4 kamuliukus. Jie turi atrodyti maždaug vienodai. Nes jeigu turėsit skirtingų spalvų, tai sužinosit dabar triuko paslaptį, tai pamatysit, kad netinka naudoti skirtingas spalvas. Viskas. Aš esu pasiruošęs triuko. Įdomu yra tai, kad triukas vadinasi 3 kamuliukai ir 3 puodeliai, tačiau iš tikro šiame triuke yra 4 kamuliukai. Apie vieną jų žiūrovas nežino. Tai yra paslaptis. 4 kamuliukai, 3 puodeliai. Prieš atliekant triuką, žiūrovams nematant į vidurinį puodelį įdėkite vieną kamuliuką. Imkite puodelius iš apačios ir dėkite juos ant stalo. Nepamirškite, viduriniame puodelyje yra paslėptas vienas kamuliukas. Todėl puodelį ant stalo reikia uždėti ypač greitai. Vienas kamuliukas keliauja ant vidurinio puodelio, magiškas judesys ir voilà. Kamuliukas persiskverbė per puodelį. Primenu, šiuo metu vienas kamuliukas yra vidurinėme puodelyje. Darome tuos pačius veiksmus. Tuščias puodelis ant stalo, puodelis su kamuliuku keliauja ant kito kamuliuko ir trečias ant stalo. Uždedame vieną kamuliuką, du šonius puodelius ant viršaus, voilà. Kartojame triuką dar kartą. Tik šį kartą uždedame du puodelius ir tik tada kamuliuką. Magiškas judesys, voilà. 3 kamuliukai persiskverbė per puodelius. Labai svarbu, kai pabaigėte triuką, netyčia nebepakelkite viršutinio puodelio ir neatskleiskite, kad turite papildomą kamuliuką. Taip pat nespraktelkite pirštais, nes gali atsirasti tikrų tikriausias mandarinas. O jeigu taip įvyks, nepaleiskite puodelio iš rankų, nes jis gali pradėti judėti ir magiškai viduje atsirasti žalioji citrina. Sveikinu jūs visus išmokus seniausio pasaulyje magijos triuko. Linkiu parepetuoti, nusifilmuoti, įdėti savo socialinius tinklus ir būtinai pažymėkite Lietuvos tūkstantmečio vaikus ir taip pat mane, iliuzionistą Roką Bernatonį. Ačiū jums labai ir linkiu jums magiškos dienos. Iki.